kai svečiu iš Lenkijos miesto Balstogės kamerinis choras Con Spirito, choro vadovė Anna Molštis. Šio vakaro koncertas yra koncertų ciklo muzikos valanda vykstančio Vilniaus universiteto Šventų Jonų bažnyčioje dalis. Koncertą pradės choras Gaudeamus. Skambės trys kūriniai. Pavelo Česnakovo Milosti Mira, Urmas Sysask, Leudate Domino ir Raimondas Ratikėnas, Salve Regina. Dainuoja Vilniaus universiteto akademinis choras, Gaudeamus diriguoja Rasa Gelgotienė.
Thank you.
Nikolai Zelensky, Gloriosa Domina, Iljam Virt, Hek Dies, Mariam Slava, Leonate Domino, Richard Stuka, Okrus, Ave, Ik Mies, De Profundis Clamami, Carlos Fonseca, Gloria Mishmishu, Afro Brasileira, Ir Lars Jansson, Salve Regina, Dainuoja kamerinis choras Spiritum, diriguoja Anna Olševska.
Thank you.